Šioje vaizdo instrukcijoje paaiškinsime, kaip elektroniniu būdu pateikti prašymą priimti vykdomąjį dokumentą vykdyti. Į elektroninę erdvę perkeltas vykdymo procesas yra paprastas, taupo laiką bei lėšas. Prisijungę prie portalo įrašykite savo duomenis, kurie vėliau bus automatiškai perkeliami į jūsų rengiamus dokumentus. Šioje sistemoje galėsite pateikti prašymą vykdyti vykdomąjį dokumentą, stebėti procesą realiu laiku bei teikti antstoliui kitus dokumentus. Pirmas žingsnis – teikiant prašymą dėl piniginių sumų išieškojimo – skolininko savivaldybės pasirinkimas. Rinkitės tą, kurioje yra skolininko gyvenamoji, darbo ar turto buvimo vieta. Antstolį pagal teisės aktuose nustatytus kriterijus parinks sistema. Jei teikite nepiniginio pobūdžio vykdomąjį dokumentą, įskaitant nutartis dėl laikinųjų apsaugos priemonių, rinkitės laukelį pateikti laisvos formos dokumentą. Savarankiškai pasirinkite antstolį toje veiklos teritorijoje, kurioje yra skolininko gyvenamoji, darbo ar turto buvimo vieta. Antrajame žingsnyje patvirtinkite ar pakoreguokite savo duomenis. Dabar įkelkite vykdomąjį dokumentą EIDOC formatu. Nurodykite išieškojimo pobūdį bei dydį. Atkreipkite dėmesį, jog būtina nurodyti bent vieną skolininko adresą – gyvenamosios vietos, darbo ar turimo nekilnojamojo turto. Ketvirtajame žingsnyje galite įkelti papildomus dokumentus ir įrašyti reikiamas pastabas. Patvirtinę, jog susipažinote su civilinio proceso kodekso nuostatomis apie priverstinį išieškojimą, pereisite į kitus žingsnius sugeneruoto dokumento peržiūrą ir pateikimą. Prašymas vykdyti jau pateiktas. Dokumentus peržiūrėti ir susipažinti su bylų duomenimis galėsite skiltyje mano vykdomosios bylos. Turite klausimų? Dėl skolos išieškojimo bendraukite su antstoliu tiesiogiai per portalą antstoliai.lt. Taip pat galite pasikonsultuoti su mumis, paskambinę rodomais telefono numeriais arba parašykite mums elektroniniu paštu, kurį matote ekrane. Daugiau informacijos antstolių rūmai.lt